Bet yra ir Stanislavas Tomas ir noriu, kad jis trumpai pakomentuotų tą situaciją su teismo sprendimu. Tiesą sakant, galima prijungti jau Stanislavą. O, abu prijungia. Sveikas ir Ainis, sveikas ir Stanislavai. Tai aš, Stanislavai, iš karto anonsuodamas pasakysiu, aš prieš laidą nespėjau, tu man telegramę atsiuntėjai savo komentarą apie tą teismo sprendimą, tai nepyk, aš atpjausiu jų ir įdėsiu atskirai, nes visiškai ne tavo stiliui buvo susakyta, bet tai taip suskambės, bet tu dabar pasakyk tiesiog savo išvadą apie šį teismo sprendimą dėl to, kad mūsų teismas reikalauja uždaryti ekspertai EU kanalą amerikietiškoje YouTube platformoje, nors nepateikia nei vieno, priekaišto. Tiesiog sako, jūsų veikla neteisėta. Va to užtenka. Kokia tavo nuomonė? Jie turi omeny, kad jums reikia, reiškia, gauti jų licenciją transliavimui, kadangi jūs parduodat įrašus. Supranti, va tokia yra logika. Tai dabar rašant apeliacinį skundą, reikia įrodyti, kad jūs neparduodat šitos produkcijos audio video. Palauk, aš tave pertruksiu, žiūrėk. Tu sakai, mes parduodam, tai tu turi omenyje turbūt, ką leidžia YouTube'as padaryti, tą vadinamą monetizaciją, kai žmonės, kurie talpina... Ne? Ne. Teismas parašė, kad jūs parduodat, kadangi prašote paaukot pinigus. Prašymas paaukot pinigus yra pardavimas, jūs parduodat, tai yra verslas jūsų. Ir tokiam verslui jūs neturit leidimo anot teismo. Tai todėl reikia juos apskųsti, dabar pateikti apeliaciją per 14 dienų, o po to į jungtinės tautas, nes jie knys protą ilgai. Bet dar, aš supratau, bet dar žiūrėk, čia vat susipainė du dalykai. Yra viešoji įstaiga ekspertai EU, registruota oficialiai, registruota ten, priduoti popierį ten į kultūros ministeriją, visur kur priklauso, ne? Mes esam paramos gavėjai, mes renkam paramą, žmonės, kurie palaiko mūsų veiklą, jie gali paukoti sumą pinigų ir tą sumą pinigų vieną kartą metuose valstybinė mokesčio inspekcija perveda į ekspertai EU sąskaitą. Va čia yra vienas dalykas. Na ir mes vystom portalą, tos pinigus tam ir panaudojam. Dabar YouTube... Tai yra visiškai kas kita. Tai yra amerikietiškas produktas, jie teikia tokią paslaugą, jie tą paslaugą teikia nemokamai, nes tokių paslaugų yra ir mokamų ir kainuoja didelius pinigus, ir ta paslauga naudojasi visame pasaulyje. Jeigu kas nors kažką YouTube padaro blogai, pasak YouTube'o, YouTube'as blokuoja tą įrašą, duoda tau įspėjimą arba netgi kartais ištrina tą kanalą. Bet tu reikalą turi su, iš esmės, amerikiečiais arba jų atstovais, Europoje ir kitose pasaulio valstybėse. Kitaip tariant, jeigu jie nori uždaryti kanalą, jie tiesiai turi kreiptis, mano galva, į kanalo savininką, ar ne taip? Taip, bet supranti, jie gali tai padaryti vėliau. Jie gali per antstolius vėliau kreiptis į tą YouTube'o įmonę, kuri yra registruota Lietuvoje, kur ten Mindaugas Kubilius, ane, vadovauja. Va, tai į tą... Aš nežinau, ar Vytautas, man atrodo, Kubilius, tai yra Andriaus Kubiliaus sūnus. Tai Vytautas Kubilius, jis vadovauja Google Lietuva ar Google Baltic, aš jau ten nebeatsimenu. Taip, tai jie gali ten kreiptis. Ne, tai yra prasmės tame, ką jie daro, bet... Aš tai sakyčiau, kad šitą galima panaikinti per jungtinės tautas. Bet ten sprendimas, ten gali nagrinėti jungtinės tautos tokį sprendimą, reiškia tokį klausimą apie 3 metus. Tai reikės galvot, kaip organizuotis per tuos 3 metus, nes gali būti vairūs veiksmai. Gerai, kaip teisininkai, tada aš tau užduosiu klausimą. Dėl jungtinių tautų tai nėra kalbų, tai greičiausiai tą reikės daryti, čia tegul ta plokštelė ilgai groja, bet kur logika? Ekspertai EU viešo įstaiga portale ir visur kitur mes kiekvieną kartą nurodome, kad mūsų pagrindinis vaizdo įrašų kanalas yra Daily Motion. Ten yra pagrindinis. YouTube mes naudojam kaip pagalbinį kanalą. Tik tai kaip pagalbinį. Mūsų įrašus ima ir kiti kanalai. Mes leidžiam tą dalį. Netgi tu pats turi savo kanalą, atsipjauni, ką nori ir dedi. Ir tokių yra nemažai. Dalydasi. Mes laisvai leidžiam tą daryti, jokių problemų. Netgi žmonės ten kiti ir
kanalą tą išlaiko, gauna pinigus iš savo tenai tų reiškia, monetizacijų. Ir mes neturim jokių priekaištų. Dalinkitės, viskas tvarkoja. Bet kur logika, jeigu jie nori nutraukti neteisėtą veiklą, o kodėl jie nenutraukia portalo ekspertai EU, kodėl jie neužraukia Telegram kanalų ir visų kitų kanalų, va, Daily Motion ir taip toliau. Kur logika? Ne, nėra šiuo metu galimybės teisinės, nėra galimybės. Va, teisinės, supranti, ten yra įstatymas, va, konkrečiai jis yra dėl vaizdo medžiagos platinimo internete. Va, tas įstatymas, tai pagal tą įstatymą bando. O tu siūlai jiem pagal kažkokį kitą įstatymą dar svetainę uždraus. Tai jie šitą gal padarys, bet šiuo metu vat, nu, gal nepatobulino dar teisėkūros Seimas, o gal trūksta vaizduotis, bet tokie veiksmai yra įmanomi. Dabar jie puola tik tai dėl to, kad jūs parduodat, anot jų reiškia vaizdo įrašus, parduodat. Bet... Nu, supranti, apeliaciniam skundė reikia akcentuoti tai, kad jūs neparduodat, tai, kad yra nemokama ta paslauga. Supranti, jeigu žmogus nepaukoja pinigų, jeigu jis nesumoka, nieko nesumoka, ar jis gali žiūrėti, ar negali. Ir teismas atsako, negali, supranti. Taip, tai reiškia, labai daug pažeidėjų yra žmonių, kurie nesumoka ir žiūri. Va, prie ko mes prieisim. Labai daug ką baust reikės, įsivaizduoju, jeigu ten video peržiūri būna, nu, YouTube 10-20 tūkstančių, sakykim, tai ten aš manau, kad nedaugelis iš jų sumoka, nu, nėra tų tūkstančių tenai, mūsų yra stabilus ten kažkokie palaikytojai, bet tikrai ne 20 tūkstančių, tai reiškia, tūkstančių tūkstančiai, jie kaip nelegaliai žiūri taip išeina, jie pažeidėjai. Aš tau papasakosiu teismo, ką teismas rašo, nesupranti, teismas kartais va tai parašo, prideda daug visokiausių žodžių ir kablelių ir hier suprasi, ką teismas nori pasakyti. Tai teismas nori pasakyti, kad tie 20 tūkstančių, kur nemokamai žiūri, jie žiūri nemokamai, o tie, kas aukoja, tai jiem parduoda, va tie, kas aukoja, jie negalėtų žiūrėti nemokamai. Nu, supratau, dabar supratau. Aš paskambinau prieš pat laidą. Dar buvo darbo metas, nes, nu, prieš 5 valandą, į Vilniaus apygardos administracinį teismą. Čia nurodytas buvo telefonas, teismo posėdžių sekretorė Vaiva Liaubienė. Ir paklausiau, ką daryti, nesakau, mes neteisininkai gal galėtų, 3 teisėjos yra, na, kuri nors viena, paaiškinti, nu, žmogišką kalbą, nu, taip kaip daroma vakaruose, žinau, va, Švedijoje man pasakojo, jeigu yra teismo sprendimas, tau teisėjai paaiškina, jeigu tu nesupranti, kad tu suprastum, nes teisinė kalba yra teisinė kalba. Tai sako, nu, ne, teisėjos tikrai jos negalės komentuoti, nes, nu, jos negalės komentuoti, o negalės komentuoti, nes jos negali komentuoti, tai todėl. Tai sakau, ką tokiu atveju daryti. Tai sako, reikia jums kreiptis į teisininkus, nu, pagalbos. Tai sakau, gerai, bet mes, sakau, pinigų neturim, teisininkai kainuoja labai brangiai. Nu, taip, sako, čia tas yra taip. Nu, bet tada pabandykit, sako, kreiptis į Odminių 3. Aš nežinau, kas tai yra Odminių 3. Ten turbūt gal kokia valdiška, nu, įstaiga. Neįsivaizduoju, kas tai yra Odminių 3. Arba, sako, kreipkitės į savivaldybę. Tai aš supratau, kad kreiptis tiesiai reikia į Vilniaus merą Remigijų Šimašių džiaugsmo partijos, ta, kuris visus įstatymus ir tarptautinius sprendė, kad jis paaiškintų. Žodžiu, yra kebli situacija, bet tada patarė parašyti teisėjo padėjėjai Eglei Bakšytei elektroniniu paštu, davė paštą ir sako, gal jinai padėtų, nu, kažką paaiškinti apie tą teismo sprendimą. O aš sakau, gal galima su ją telefonu pakalbėti. O jis sako, ne, negalima telefonu pakalbėti, nes jinai šiandien dirba per nuotolį. O aš sakau, tai per nuotolį kaip telefonu nekalbama, tai nes, nu, jokio skirtumo. Nu, reiškia, sako, pabandykit parašyti, žodžiu, telefonu nepasiekiama, tai mes pabandysim parašyti, nes aš noriu labai tvarkingai pereiti viską iš eilės. Todėl, kad pasakysiu, jeigu trumpai tariant, tokių nesąmonės, aš jau nekalbu apie nesąmonės, ten žiauriai jokinga, ką surašė Rimanto Bagdzevičiaus, mano kolegos aktorius, Rimantai, kiek... Aš suprantu, dirbi sistemai, viskas tvarkoja, pinigai geri, biudžetas beveik milijonas. Nu, ne, viskas tvarkoja. Nu, betgi galima visą tai padaryti delikačiau.
Nu, galų galia pasikviestum kavos išgertum, mes sakytum, nu, va, tokia situacija, nu, va, taip negaliu kažkokį sprendimą raskim, nes, nu, kitaip nieko nebus. Žmogiškai pakalbėt. Tokias nesąmonės, kokias Rimantai atsiuntė, nu, mes tą cituosim, nes tai iš tikrųjų, va čia tai bus pasakos. O tai, kas surašė teismas, tai aš sakau, aš kai gavau, aš pagalvojau, kad, nu, ot kaip tu pasakytum ten, Stanislavai, teisėjas ten, va, tu tokios. Žinok, ne tokios. Jos atrašė taip, kad taip mes tenkinam. O kas turi įvykdyti, kaip įvykdyti? Čia aš turiu dabar uždrausti tą YouTube kanalą, ar Bagdzevičius turi kažką, kas, ar policija kvies, kokiu būdu bus uždraustas. Va čia yra visiškai neaiš. Taip, kad teisėjos, nu, teisėjos visada yra suprotų. Aš taip manau, ir jos surašė labai, labai neblogą raštą. Nu, čia mano nuomonė, ne teisininko. Nu, ne, nu tai čia yra, be abejo, tai yra, nu, nesąmonė dėl to, kad visi vaizdo įrašai yra nemokami, nėra renkami pinigai. Tai faktiškai reikia uždrausti visus blogerius, visus, kiek jų yra Lietuvoje. Bebelek, kas papostino video YouTube, jis turi gauti licenciją, kadangi jis gal kažkas jam paukoja, gal jam, jeigu jis paprašė, kad jam paukoja, tai, nu, čia yra nesąmonė. Bet kokiu atveju reikia žvelgti toliau, ką jie darys toliau. Jie jau bando uždrausti visi, jum turėti banko sąskaitas. Taip, taip. Tai bus blogiau, reikia tam ruoštis, reikia ruošti žmonės, kad jie aukotų pinigus kriptovaliutom, kad aukotų pinigus. Yra labai daug svetainių, kur galima su kortele, banko kortelę sumokėti ir tu gausi kriptovaliutą į savo kišenę, kurios neįmanoma niekaip atimti iš tavęs. Tik tai tas pervedimas kainuoja apie 5 eurus. Va, tos, nu va čia yra didelė suma, nes yra žmonės, kurie ten būtent 5 eurus perveda arba 10 eurų ir tokių yra dauguma. Ir būtent čia yra mūsų tvirtybė. Būtent tie žmonės, net ne tie, kurie ten perveda, buvo ir 2000 kelis kart pervesta kažkada. Ir 1000 buvo, ir yra ir 500, ir yra po 100 eurų ir taip toliau žmonės perveda. Bet tokie yra vienetiniai, mes tada greitai kažką čia investuojam, o tie pagrindiniai perveda 10, 20, ten iki 50, nu, maždaug tokiam intervalę daugiausia, tai čia yra problema. Du būdai yra paukot kriptovaliutom. Vienas būdas yra per tą svetainę, kur tu sumoki 5 eurus ir nukeliauja kriptovaliutą į tavo kišenę. Kitas būdas yra, kad tiesiog tie, kas aukoja, atsidarytų sąskaitą patys. Atsidarytų sąskaitą kriptovaliutom ir į savo sąskaitą įdėtų pinigus ir iš tos savo sąskaitos, iš tos savo kripto kišenės, kuri galbūt kažkokiam centralizuotam kripto banke, iš tenai siūstų pinigus. Tai tada ta kainuos apie 20 centų, supranti, gal eurą, nedaugiau. Tai vat, visą šitą, aš manau, mums tada reikia, kad tu tiesiog pasiruoštum ir nu, pastoviai tą reikia, apie tai informuoti. Filmuką kažkokį reikia padaryti, kaip žmogui yra du būdai. Jeigu didelė suma ir greitai nori paukoti per svetainę, bet ten bus 5 eurų mokestis. Arba jis atsidaro savo sąskaitą kriptobanke, tenai perveda banko pavedimų ir iš to banko pavedimo, iš tos padaro tau pavedimą. O tu turi banko kortelę pririštą prie savo kripto banko sąskaitos ir su tą banko kortelę eini ir maksimui perki makaronus. Už Ethereumą, už Bitcoiną, už kriptodolerį, už tos visus dalykus. Tai čia nuostabiausias dalykas. Aš pats galvoju, galbūt man, aš šiuo metu dar priimu eurus iš savo klientų, bet gal nebepriimt man iš viso eurų daugiau. Gerai, įdomi tema, pagalvosim apie tai, nes aišku, sąskaitas raukia ir iš vienos pusės visą tai, kas vyksta, yra žiauriai jokinga, bet iš kitos pusės nejokinga ir kiek žmonių, kurie susiduria su įvairiom problemom. Mes gaunam daug laiškų dėl tų bankinių sąskaitų, mes nespėjom net jų skelbti, žmonės siunčia ten ir dokumentus ir taip toliau, kas vyksta, tai nėra, kad čia mes ar dar kažkokie nepaklusnus. Tai tą temą mes tikrai pratesim, galvosim, ką daryti. Tai tiek šiandien trumpai apie tą teismą. Prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisų teismą arba aukščiau į jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą arba paskambinkite per WhatsApp'ą.